Sveiki atvykę į jojimo centrą Žirgas. Aš Viktorija Navickaitė, jojimo centro direktorė. Žirginas įkurtas su pagalba Lenkijos firmos Rolstal. Kviečiame atvykti, apsilankyti. Mes teikiame įvairiausias paslaugas, tai žirgų nuoma, gardų nuoma laikantiems žirgus. Čia atras ir vaikai, vaikų gimtadienius švesti. Mes įsikūrę Vilniaus rajone, netoli Kernavės. Kviečiame apsilankyti ir turinčius savo nuosavus žirgus ir norinčius praleisti laisvalaikį, pajodinėti. Turim puikias sąlygas.